Iš tiesų yra prognozijos, kad Lietuvoje gimstamumas mažėja, mirtingumas yra pakankamai didelis ir ateityje galime sudurti su tuo, kad Lietuvoje bus gerokai mažiau žmonių, negu šiandien gyvena. Į tai reaguodama tiek vyriausybė, tiek Seimas buvo sukūrusi darbo grupę, kuri ir iš esmės bandė spręsti šitas klausimus. Tai rudens sesijos metu, aš manau, pavyks pasiekti susitarimą, kad visgi didesnis dėmesys turėtų būti skiriamas tiems žmonėms, kurie gali prisidėti prie to, kad Lietuvoje gimstamumas padidėtų. Taip ir ne. Jeigu mes kalbame iš tikrųjų apie demografinės problemas, su kuriomis susiduria Lietuva, tai minimas klausimas ar atsakymas yra tik vienas iš sprendinių. Be kompleksinio požiūrio į apskritai mūsų populiacijos gyventojų skaičių, vargu ar tik tai siejimas su vaiko vadinamaisiais pinigais išspręstų problemą. Problema yra gerai žinoma šiuo metu. Kalbame apie taip vadinamą darbo jėgos trūkumą, trūksta apie 200 tūkstančių įvairaus lygio darbuotojų, bet apskritai galvojama apie tai, su kokiu gyventojų skaičiumi Lietuva pasitiks, pavyzdžiui, šio šimtmečio vidurį. Tai aš manau, kad priemonės, kurios yra vykdomos ir yra pakankamai efektyvios, tai parama jaunoms šeimoms įsigyjant pirmą būstą, taip pat didesnis dėmesys žmonėms, kurie augina mažamečius vaikus, bet akivaizdu, kad nepakankamas ir tų paskatų jauniems žmonėms gyventi regionuose tikrai galėtų būti daugiau. Aš manau, tai galėtų atsispindėti ir nacionalinėme susitarime dėl Lietuvos populiacijos. Atsakymas būtų labai paprastas, vertybiniais principais. Bet tuos vertybinius principus reikia išsiugdyti tada savyje, ne viską mes suvokime, elgiamės pagal tos vadinamosios tvarios aplinkos išsaugojimo būdus, principus, priklauso tik nuo piliečio asmenybės pasiryžimo iš tikrųjų gyventi taip, kaip atitiktų tą, ką mes vadinamu tvariu augimu. Ir visai kas kita yra, kai susidarėme su kol kas tokia gyvenimiška realybė, kad vis dar vyrauja vartotojiškas požiūris. Tai nemažai priemonių Lietuvoje išties jau vyksta. Prie to prisidėjo ne tik ši vyriausybė ir Seimas, bet ir jau praėjusios kadencijos Seimas. Lietuvoje nuosekliai didėja darbo užmokestis, tiek vidutinis darbo užmokestis, tiek minimali mėnesinė alga. Tai aš manau, kad jeigu Lietuva eis toliau tuo keliu, tai mes pasieksime ateityje darbo užmokestį tokį patį, koks yra ir kitose Europos Sąjungos šalyse. Ir tokiu būdu tie žmonės, kurie visgi planuoja grįžti į Lietuvą, ta finansinė paskata, kokia ir galimybės užsidirbti, dirbti Lietuvoje ir gauti tokį pat atlyginimą, tikrai turėtų paskatinti. Turint omenyje tą mūsų demografinę duobę, kuri jau tęsiasi gan ilgai, migrantų atsiradusių dėl karo pabėgėlių, srautas, kuris pasiekė Lietuvą, yra tam tikra prasme stebuklas. Šiuo metu mes turim iš tikrųjų pirmą kartą, turbūt po nepriklausomybės paskelbimo apie 200 tūkstančių migrantų. Didžioji dalis karo migrantai, turiu omenyje pabėgėliai. Visi gelbstintys ukrainiečiai dar neišmokome iš tikrųjų taikyti tą, ką galim vadinti efektyviu integracijos modeliu. Dar nesugebam suteikti visų paslaugų, pavyzdžiui, lietuvių kalbos mokinimas ir taip turiu panašiai, bet tikėtina, kad nemaža jų dalis liks Lietuvoje ir iš tikrųjų kurs gyvenimą